Mano riešo laikrodis, kurį daugybė pasaulio ekspertų vertino vienu žodžiu – pagaliau. Ką tai reiškia? Gal kad pagaliau išmanusis laikrodis subrendo ir tapo prasmingų dėvimų įrenginiu. Arba pagaliau tai visas funkcijas turintis išmanusis laikrodis, kurio tikrai nereikia krauti kiekvieną dieną. Arba kad pagaliau atsirado tobulai prabangaus aksesuaro stilių ir agresyvų sportinį funkcionalumą derinantis įrenginys. Tiesą sakant, tai nėra svarbu. Svarbu, kad panešiojęs ant savo riešo Galaxy Watch savaitę, jo džiaugiuosi dar labiau negu tik išvydęs. Metas išsiaiškinti, ar galėtumėm jį pavadinti geriausiu 2018 metų išmaniojo laikrodžiu ir kokia iš jo nauda mums. Bendru Galaxy Watch vardu Samsung pavadino 3 šiek tiek skirtingus laikrodžius. Du mažesni, 42 mm diametro, yra juodos ir aukso spalvos ir vienas didesnis, 46 mm diametro sidabro spalvos. Visų trijų korpusai grino plieno, jokio trapaus aliuminio. Visų trijų ekranus saugo sustiprintas ir vaizdo kontrastą gerinantis gorilas stiklas. Laikrodžio apyrankės keičiamos, komplekte radome po 2 silikoninės skirtingo dydžio riešams, o galima įsigyti ir atskirai. Laikrodžiai įkraunami be laidžių įkrovimų, tad pilnai įkrauti truks ilgiau negu valandą. Didysis modelis atrodo svarus ir ant vyro riešo, tad tiks ne kiekvienam. Tiesa, kaip pripranti, 63 gramai svorio tik prideda solidumą. Nors, jei tiek jums per daug, galite rinktis mažesnį, jis sveria tik 49 gramų. Vienintelis svarbus techninis parametras, kurio skiriasi skirtingų dydžių laikrodžiai – akumuliatoriaus talpa. Man gana aktyviai bandant didįjį, vieno įkrovimo pakako net 4 paroms. Nerealu. O pasirinkus nuolat aktyvaus ekrano režimo, kuomet 1,3 colių AMOLED nuolat rodo laiką, tad atrodo kaip paprastas mechaninis laikrodis, vieno įkrovimo pakako net 1,5 paros. Aišku, aktyvavus GPS akumuliatorius seks gerokai greičiau, tačiau vis tiek Samsung Galaxy Watch vertas didžiausių pagyrų už ekonomiškumą. Žodžiu, įsitikinome, laikrodis techniškai puikus. Lieka išsiaiškinti, kaip jis gali mums praversti. Pirmiausia, kaip puikus laikrodis. Galaxy Wearable programėlė susiję jį su telefonu galėsime rinktis iš 100 skirtingiausių ciferblatų, kurie atrodys ir labai funkcionaliai rodys viską, ko tik pageidausime. Antra, šis laikrodis gali virsti pirmuoju ekranu, kuriame pamatysime svarbiausias naujienas ir naujausias draugų žinutės Facebook'e, kurį įsijungsime norėdami laisvą minutę atsipalaiduoti su paprastu žaidimu, peržvelgti darbų grafiką, kuris rodys judėjimo kryptį ir žemėlapį naudojantis navigaciją, esant poreikiu galės virsti kalkuliatoriumi ar net žibintuvėliu tamsią naktį ieškant kažkur pasimetusio telefono įkrovėjo laido. Galbūt kritika, kad laikrodėje besisukančiai Tizen 4 operacinėje sistemoje nėra parašyta tiek daug programėlių ir turi pagrindo, tačiau tų 100, kurios yra, pakanka ko ne visiems gyvenimo scenarijams. Programėlės paverčia šį laikrodį ir virtualios realybės akinių, ir skaidrių prezentacijos, ir telefono kameros nuotolinio valdymo pultų. Be to, altimetras ir barometras visada parodys oro slėgį ir kokiame aukštėje virš jūros lygio esate. Kiekvieną vakarą laikrodis pateiks dienos suvestinę. Ką veikiate, kiek ir kaip judėjote. Jis gali nors ir nenutrūksamai matuoti širdies pulsą, turi GPS imtuvą, tad buvimo vietą ir įveiktą atstumą įsidėmės ir be telefono. O įdiegęs Spotify programėlę, ant riešo turėsime neribotą muzikos archyvą. Trečia, jis veikia kaip berankė pokalbių įranga. Gali atsiliepti į skambučius ir pats skambinti į bet kuri numerį iš susieto telefono adresų knygelės. Gali skaityti visų įmanomų formatų žinutės ir siųsti SMS atsakymus, kuriuos parenkame iš sukurtų iš anksto. Tai gerokai naudingiau, negu atrodo tik išgirdus. Labai patogu atsiliepti į skambučius, neieškant telefono kišenėje ar kažkur po sofą, o ir kalbėti į riešą kažkaip James Bondiška. Klausau. Sveika, Justa. Labas. Ateisi pasportuot? Aš jau čia. Čia. Labas. Labas. Na kaip, išbandėjai? Taip, išbandžiau. Labai patinka man šitas laikrodis. Dėl to, kad galiu susieti su savo Spotify playlistu. Nereikia tampytis telefono ir šiaip galiu nemažai muzikos įsikelti ir klausytis. Nori? Esi muzikos gerbėja, girdžiu. O, skamba motyvuojančiai. O tau... Kažkaip reikia save motyvuoti. O kaip sportininkai, kokias funkcijos labiausiai patiko? Labiausiai patiko man širdies matuoklis ir kad galima savo treniruotę užsistatyti ir laikrodis atpažįsta pagrindinius tos veiksmus kaip tiesimą, lenkimą, spaudimą. Ar tai naudinga, ar tai motyvuoja? Labai motyvuoja dėl to, kad laikrodis tave
spiria tau kartais, kai reikia truputį įgūdų. Pasileidi Spotify ir jisai spardo tavo užpakalį. Taip. Žiūrėk, yra chronometras, yra spidometras, taip pat yra miego kokybės matuoklis ir streso matuoklis. O kaip tau patiko įnešioti? Man šitas vyriškas toks šiek tiek didelis atrodo. Ne, man visai netrukdė sportuoti, gal kažkiek plenką darydama aukščiau pasikeldavau, bet šiaip labai patogus buvo. Ir manau, kad pats svarbiausias dalykas sportininkui, tai jeigu per ilgai prie kompiuterio užsisėdi, jisai atsiunčia priminimą, kad laikas pajudėti. Čia ir ne sportininkui svarbus, aš tikrai galiu tai pasakyti. Teisybė. Taigi tau patiko? Labai patiko. Puikus laikrodis. Čia visko tiek daug, kad lieka tik dar kartą pagirti. Turinti šitiek funkcijų renginys, kurio akumuliatorius laiko taip ilgai išties šio to vertas. O jūs verti jo. Todėl jau dabar, bet kurį iš šių Samsung Galaxy Watch modelių galite įsigyti Tele2 salonuose arba internetu.